Sveikinamės iš Šiaurės Lietuvos, Joniškio miesto, kuris kaip ir visa Lietuva apsnigtas ir šaltas. Rungtynėms registruoti žaidėjai tempti. Šilutės komanda, norint iškovoti tą pergalę, kuri taip pat svarbi be abejo ir jiems. Du metus atsovavo šiai komandai Vilertas, čia Šarūnas Kulevičius. Tiek pagal naudingumo balus. Po daugiau nei 17 jis pelno, čia jau problemos gynyboje. Tas pagrindas bus priverstas žaisti praktiškai be keitimų. Čia tam. Herkus Kumpys iš vidutinės distancijos ir pataiko bei Šilutės iki klaidų, kadangi Šilutės ekipa jau prarado 6 kamulius. Čia Samuelis Martinas ir Šilutės komanda įgrįžo į šį mačą ir Valdas Vasilius su tais 10, čia kuriuos pelnė pirmojo kelnio pusėje Kulevičius. Čia dar vienas tritaškis iš 10 abu realizavo Martinas. O čia Stašys, saldainiukas Ryčiui Bilertui. Tadas Poška, daug negalvodamas ir štai taip. Martinas po blogo mačo prieš Neptūną Akvaservis šiandien yra rezultatyvus. Čia Šarūnas Kulevičius, ne pirmas jo perimtas kamuolys. Delikatesui, nors yra savo karjeroje ne vieną sezoną žaidė šioje ekipoje. Skiria komandas Mindaugas Stašys, Mykolas Deninis, paskutinės 2 sekundės. Ir Mykolo Deninio 2 taškai. Praėjusią sezoną 3 vietos laimėtojai. Čia Šarūnas Kulevičius, 2 taškai. Šarūnas Kulevičius negauna galimybės atsidengti. Čia pamirštas dešiniajame krašte ir štai. Slysta kamuolys Martinui, Šarūnas Kulevičius nuo baudų metimo linijos. Pabandys pasinaudoti savo patirtimi prieš Martiną. Atskubėjo ten į pagalbą Nedas Kancleris, o čia Herkaus Kumpio 3 taškai ir emocijos. Svarbus ir Šilutei 3 taškis. 4 iš 23 iki šio leidžia į priekį Deivisas bei Kulevičius. Deivisas pats iki galo. Šis iki šių rungtynių šį mėnesį rinko po 18 taškų. Čia Žilvinas Petraitis, graži verpstė, 2 taškai. Stabdytas varžovų. Kulevičius iš 3 taškų zonos, daug negalvodamas, bingo, 3. Turi 3 taškų deficitas, Stašys ir lygų 65-65. 3 sekundės, Bilertas, viena ranka ir viskas. Joniškio ekipa priversta kapituliuoti, pabaigą geriau sužaidė Šilutės komanda. 69-65, toks yra galutinis rungtynių rezultatas.